Dėkuoju, iš tiesų gyvename 21 amžiuje, svarbu saugoti gamtą ir atsisakyti triukšmingų variklių. Pritariu įstatymo pakeitimams, kurie suteikia galimybės vairuoti pramoginės vandens transporto priemonės asmenims, turintiems tinkamą kvalifikaciją. Įstatymas įpareigoja darbdavį suteikti laivavedžiams ir gelbėtojams vandens transporto priemonės, tame tarpe vandens motociklus, bet jie yra ganėtinai didelio triukšmo šaltiniai. Dėl to raginu, kad tai būtų tik pirmas žingsnis ir ateityje teisės aktais įpareigoti naudoti mažatriukšmes elektrinės vandens transporto priemonės, kurios daugeliu atveju savo techniniais parametrais šiais laikais lenkia priemonės naudojančias vidaus degimo variklius, pavyzdžiui, startavimo greitį, kas yra ypač aktualu gelbėtojams. Tai kviečiu palaikyti.